Sveiki visi, jūs vėl žiūrite News247.lt kanalą. Ilgokai nebuvo naujų video. Pagrindinė priežastis to yra paštas, kuris pastovo vėluoja. Pavyzdžiui, šita siunta keliavo, užsakytas siuntinukas buvo pačioj pradžioj rugsėjo mėnesio, aš jį gavau tik dabar. Dar turiu 5 neatsiųstas siuntas. Kuri ilgiausia viena yra siunčiama jau 70 dieną. Taigi, va taip dirba paštas. Kiniečiai šiuo metu labai taupo siuntimo išlaidoms. Jie renkasi patį pigiausią siuntėją. Ir nors ir čia matosi, yra šioje siuntoje registracijos numeris, tracking numeris, bet kaip matome yra no tracking. Tai yra siunta be sekimo. Taigi dauguma siuntų keliauja be trackingo. Ir dėl to be abejo jos keliauja dar ilgiau, kadangi tai yra pats pigiausias pristatymo būdas. Ir toks patarimas visiems, kas užsakinėja prekes iš Kinijos. Jeigu jūs užsakinėjate prekes, pabandykite pasiskaičiuoti, kada yra kiniečių šventinės dienos ir stenkitės nepataikyti taip, kad jūsų siuntinys patektų būtent į paštą per šventes, kadangi kiniečiai šventes švenčia, taip sakant, privalomai, tai jie tiesiog kaip sėdėjo darbo vietoje atsistoja ir išeina. Ir visas mūsų siuntas lieka krūvose ir netgi tos siuntos, kurios būna užsakytos po švenčių, vėliau jos iš tikrųjų pasiekia gavėja dar anksčiau negu tos, kurios užsibūna paskui krūvose, kadangi tas krūvas pradeda rašiuoti palaipsniui, ne iš karto, ir tas siuntos užsilieka. Na, šitas siuntos kaip tik tokį periodą ir pateko, tai buvo nacionalinė kiniečių diena, per kurią tikrai niekas nedirbo. Ta diena tęsiasi, jeigu aš gerai prisimenu, 3 dienas ar daugiau. Jeigu pavyks surasti visą šventinių kiniečių dienų sąrašiuką. Aš jį būtinai kelsiu jums čia ant ekrano. Taigi, planuokitės užsakymus iš Kinijos, jeigu be abejo gaunasi, nes spontaniškai užsakytos prekės gali gerokai užsilaikyti paštuose. Na ir prie šio dienos siuntinuko tada grįžkime. Šiandien aš iš karto turbūt 2 rubrikas apimsiu. Tiek apžvalga bus, tiek bus pasidaryk pats rubrika. Kadangi, kaip aš įtariu, čia pas mane atkeliavo powerbankas be baterijų. Atsidarom ir pasižiūrim, ar tikrai taip. Atsidarom. Taip, tai yra Samsung powerbankas ir štai toks komplekte kabeliukas USB į mikro USB. Šaunus powerbankas, daugiau tenais panašu, kad nieko nėra. Toks, na, surinkimas turbūt, kaip čia matosi, ne visai idealus. Na, bet ne, susitvarkys dar. Štai turim dar charakteristikas užrašytas, nors jas principiai nieko nereiškia, kadangi jos priklausys nuo to, ką mes į vidų įdėsime. Na ir atsidaro jis, kiek aš žinau, kažkaip tais, vat, pastumant štai taip. Na, bandom stumti. Ne, atsidaro. Štai. Atsidarė. Pastumt ir pakelt. Tik reikia atsargiai, kadangi šitie fiksatoriai, kaip matau, yra pakankamai tokie vienkartiniai ir jos labai nesunku yra nulaužti. Štai tokia plata viduje. Na, viskas biškai taip kreivai stovi, ne visiškai lygiai. Matoma vieta
dviems elementams. Elementai, turėkite omenyje, čia nes turėtų būti ant protekti, tai yra neapsaugoti, nes vietos gali apsaugotiams ir neužtekti. Na, viskas taip kažkaip netiesiai čia įtaikyta. Na, išimti visą platą aš turbūt negalėsiu, kad jums pademonstruoti. Taip. Bandama čia bent laidai įsistato. Na, biškai taip matot, netiesiai laidai įsistato. Puikiai šiaip kabeliukas pats. Nėra labai minkštas, toks labai vidutiniškas, sakyčiau. Neilgas. Bet... testai parodos, kaip jisai veiks. Na kągi, mums šį čia reikės dviejų elementų. O elementus mes jau su jumis viename iš video žiūrėjome, kaip galima iš kur gauti. Tai kas dar nematė, štai ten viršui ant įraidelės nuspaudę galėsite atsidaryti video. Pasimsime mes štai tokią bateriją iš to video. Ir irgi, čia matom, turime Samsung elementus, kuriuos įstatysime į Samsung powerbanką. Ir išsitrauksim juos. Na ir juos reikės dabar atjungti nuo kontrolerio. Taip. Čia reikėtų atsiklijuoti viską. Taip, čia pas mus minusas matau. Čia pas mus pliusas. Ir dar čia prie visko. Štai šį čia dar matau yra temperatūrinis daviklis. Na, mums šį čia jo nereikės, dėl tiesiog viską galima atjungti. Ir viskas. Tai izolenta be abejo yra šaunu, bet mums jos neprireiks. Elementai, aš domėjausi, yra kažkur apie kol nauji 2200 mAh. Na, realiai tokie naudoti jie bus greičiausiai apie 2000, kokius, gal 1800 mAh. Ko principė, kaip nemokamams elementams, pilnai pakanka. Taip, aš dabar ieškau, kom juos atskirti. Na, pasinaudosiu po ranka pasitaikiusiam replytėm kandikim manikiūriniam. Taip, atjungsim pradžiai minusinį. Nesėkmingai. Op, minusinis laidas. Vienas. Ir kitus. Senkis neužtumpinis. Čia, kaip manžiūrėjau, gali būti apie 5 amperus srovės. Tai yra labai mažai, negaliu sutikti jokį. Lėka kontrolės. Ir dabar jas reiktų atskirti. Jas bus biškai suklijuotos. Taip. Op. Oi. Čia čia, skirka mums įgūsų reikalingi. Vietu šio atveju. Čia čia tokia išsitikės. Op, štai. Jau matau, ar kas atsargiau pirštas įsipjovo. Štai viena baterija. Štai kita baterija. Dar ką patarysiu. Kadangi visą baterijas kelias porai. Taip ir... štai... taip. Opa. Š
Štai šeši elementai. Kągi, dabar pasiimsiu testerį. Pasimatuosim įtampą. Nežinau, ar čia matysis labai. Trys kabas 13. Trys kabas 13. Du kabas 78. Du kabas 78. Ir mūsų nežymėtėje 2,41. Jeigu matėte prieš tai buvusį video apie jų šių elementų išrinkimą, tai jie buvo biški labiau pasikrovę. Tai buvo 2,49 kažkur tai. O. Ir štai, jeigu matysis, aišku, vienas elementas yra visiškai nepasikrovęs. Nežinau, kaip čia padėkit pamparodyti jums. Štai vienas iš elementų yra nulis. Na kągi, tą elementą reikės atidėti šalį ir užsiimti juo atskirai. Kadangi toks elementas gali būti jau nebesaugus. Taip, visiškas nulis. Jį reikia stebėti, ar jisai nepradės mums kaisti. Nes kaistantis elementas lyčio gali sukelti netgi gaisrą. Taigi, turim 2 žymėtus po 3,13. 2 po 2,70 voltą. Ir vieną nežymėtą turim 2,40. Aš irgi atskirai pakrausiu vėliau. Na kągi, pradėkime nuo vidutinių, kurie nebuvo visiškai išsikrovę. Ir įsistatom į powerbanką. Štai vienas. Stenkitės nesupainioti poliariškumą, nes tai turi labai didelis įtakos. Kągi, aš jį įstačiau. Čia yra lemputė, turėtų užsidegti. O, šviečia, yra šviesos diodas, veikia jau. Ir reikėtų pabaiginti jį pasikrauti. Pasinaudosime šiuo laiduku. Čia aš turiu prailgintuvą. Vėlgi mano pakrovėjas universalusius. Ir bandom pajungti. Štai šviečia raudonai. Taigi, štai toks powerbankas. Aš jo kol kas neuždarinėsiu, kadangi čia užtektų tiesiog uždengti ir užstumti. Aš jo kol kas neuždarinėsiu, kadangi norėsiu pakrauti visus elementus, kuos aš turiu. Na ir manau, kad jie tikrai pasikraus. Ir ką daugiau be pridurt. Jeigu su jais viskas bus gerai, tai vienus iš jų paliksiu šitam powerbank'e. Ir dar turėtų pas mane atkeliauti dar keli powerbank'ai, kuriuos aš irgi galėsiu tuos elementus panaudoti. Taigi, manau, šiai dienai nebent dar patikrinti reikėtų, ar powerbank'as duoda krovimuose. Štai mano dugis. Ir pasijungiam. Taip, ant powerbanko matom, užsidegė mėlyną lemputę. Jeigu matysit, matysis. Ir štai telefonas pas mane kraunas. Na kągi, powerbankas panašu, kad veikintis. Drosselių triukšmas galbūt nebus labai baisus dalykas. Kągi, pamėginsim pakrauti pilnai bateriją ir žiūrėsime, kaip pavyks man naudoti šiais naudotus elementais. Na, o šiandien turbūt tiek. Kągi, kam patiko šis video,
spauskite būtinai like, na, arba dislike, jeigu nepatiko, dalinkitės socialiniuose tinkluose ir nepamirškite prenumeruoti kanalą, jeigu to dar nepadarėte. Iki!